niekas daugiau be jų nekovos už Lietuvą. Kai mes kalbam apie apsisprendimą, mes jau kalbame iš tikrųjų apie labai sąmoningą suvokimą, kad aš turbūt su savo gyvybe labai greitai atsisveikinsiu. Jisai kiaurai perėjo geležinę uždangą. Ir aišku, tas lietuviškas riedulys simbolizuoja tą jo tvirtybę, mūsų partizanų jėgą. Žmonės buvo tikrai iš plieno, jie buvo nepaprastai tvirti, jie buvo idealistai, tikri kariai, kurie kovojo už Lietuvos laisvę. Didžiulė pagarba jiems. Jis atvažiavo pas mus į kuopą, ar man įsišaukė iš kuopos. Sako, ar nenorėtum biškerį pasimūsų rusai, sako. Sakau, o būt ne pro šalį, sakau. Nusileidus partizanams desantininkams, jie neturėjo laiko susirasti visų konteinerių. Jeigu jie būtų mėginę iš tikrųjų paimti jį gyvą, apsupimo situacijoje jie nebūtų atidengę jokios ugnies, tiesiog būtų stengęsi blokuoti. Bet tokių pastangų visiškai nesimato. Partizanai, rezistentai, Juozui Lukšai pagerbti. Ta knyga atskleidė, kad galima kovoti su bet kokiu priešu. Tautos valia priešintis ir yra esminis dalykas. Pasakiusi labai gražius žodžius į pati Nijolė, netgi jos cituot galima žodžius, kad mirti už laisvę yra mūsų pareiga, jei kitos išeities nėra. Bet mes matome jos gyvenančius, kalbančius, bendraujančius. Bet. Ir realiai čia Nijolės pačios ir suklijotas, ne? Nijolės pačios ir va čia netgi Nijolės pačios fotografuotas.